Marius Šoblinskas 90-asis, Džordžijus Ruso ir 91-asis Maksimilianas Udžė. Audrius Jensuolo, o Audrius Ramonas dar yra tas treneris, kuriam neseniai patikėtas Sūduvos. Sinveiga. Tačiau pirmavime prie šalies visi čempionus, žaidimas džiugina ir tai turbūt yra svarbiausia. Jis puikiai supranta, kad kažką galbūt verti. Tie tokiais, pažiūrėkite, kaip toliai eina vidurio gynėjas. Simiras Kerla su kamuoliu, jo perdamas link Šembero dabar į dešinę pusę. Šemberas gauna per kojas. Alija geras perdamas ir čia nespėja prie kamuoliu. Dabar Valentinas Baranovskis, tiksliau pirmas prie jo suspėja Lukas Čerkauskis, bet Baranovskis. Vartininkas Edvinas Gertmonas, Edvardas Tamulevičius ir Martynas Dapkus. Tokie žaidėjai dar gali pasirodyti eilėmis pajėgomis, kad būtų problemų. Gintis po to, kad ir dabar štai tokia puikia gynyba. Čius. Stumbro sudėtis šiuose rinkinyse yra tokia, Giedrius Kvedaras. Dabar Europai irgi gera nuotaikai yra svarbu. Ernestas Viliulis. Bagdanavičiui perdavimas. Vilmantas į plotą. Vedukas. Bagdanavičius. Vėliulis šį kartą žaidžia tiksliai. Bagdanavičius nusprendžia aktyviau prisijungti prie atakos, tai iš kart. Bagdanavičius. Jis vyras tiesiogiai per futbolo TV, taip kad jeigu rytė atsikelsite, pasidarysite kavos padelį, nepamirškite įsijungti tokį netradicinį laikų futbolo TV ir pasižiūrėti, manau, futbolą. Sėkmingai sužaidė. Na, o vietoj Ruso Mindaugas Grigaravičius pasirodo antrajame kelinyje ir toks keitimas yra atliekamas. Na, žiūrėsime, kaip kovos banga, ką prieš... Kamulio aikštė iš užžybio. Vilmantas Bagdanavičius, na panašu, kad Paulių Daugšė iškonkuravo iš startinės sudėties ir 1-0. Kasgi kitas, jeigu ne Tomas. Jo, Aurimas Dubiskas. Stabiliai. Tai pirmas vartininkas. Nors, manau, Mikučionis savo šansų irgi sulauks. Bagdanavičius dešinėje. Įbūdos aikštelė, koks nuostabus perdavimas. Ir daug. 3-0. Liosios vėjos, taigi jau du keitimus dabar atlikęs Darius Gildys. Geras perdavimas į balos aikštelę ir 1-0. Puikiai Džordžio Rus. Puikiai italas pamatė įkertantį.